Malteliumbas, labas, kaip išlikti visą dieną susikaupus? Tai nereikia visą dieną būti kažkaip susikaupus. Aš neskatinu apskritai iš gyvenimo daryt kažkokios strategijos. Gyvenimas yra įvairias spalvės, gyvenimas yra visoks. Kartais reikia būti susikaupus, kartais reikia būti galbūt išsiblaškius, kartais reikia būti įsitempus, kartais reikia būti atsipalaidavus. Yra laikas kartais ir paliudėti, yra laikas džiaugtis. Viskam yra sava vieta ir savas laikas. Bet bendrai, jeigu tu jauti, kad tau trūksta šito susikaupimo savybės ir tu negali, tarkim, susikaupti tai, kas tau iš tikrųjų yra aktualu, tarkim, jo, koks yra tavo širdies kelias, tai čia gal irgi reiktų išsigryninti, nes viską varo motyvacija. Mes natūraliai darome tai, kame matome daugiau vertės. Ir mes savaime paliekame tuos dalykus, kuriuose nebematome vertės. Tai va čia reikia išsigryninti vertybės. Kada išsigrynini vertybės, tada tu natūraliai tampi labiau susitelkęs į tuos dalykus, kurie tu jauti, kad tau neša daugiausiai vertės. Tai čia vat yra vienas iš pagrindinių dalykų apie susitelkimą. O kitas labiau toks mechaninis dalykas, tai yra be abejo meditacija. Tiesiog, vat, kad tokį kaip įgūdį susikaupimo tobulinti, šlifuoti, tai tam yra meditacija. Tiesiog dienos eigoje sustoti ir pamedituoti. Kad ir pusvalandį. Jeigu valandą gali, tai iš vis yra super. Taip atsisėsti ir telkti savo dėmesį, tarkim, vėlgi į kvėpavimą, į tą tyrą stebėjimą visko, į tą sąmoningą nieko nedarimą. Arba tu gali kryptingai tai naudot, fokusuojantis į tuos dalykus, į kuriuos nori daugiau susifokusuoti savo gyvenime. Kartais gali meditacijos būti su kažkokiom konkrečiom intencijom, pavyzdžiui, į kažkokią viziją, į kažkokį projektą, vat, atsisiųsti kažkokių atnaujinimų, atsisiųsti kažkokių įžvalgų. Čia yra ta vadinama kontempliacija, kada tu dėmesį laikai ant kažkokio dalyko, tas dalykas tau tampa vis labiau ir labiau pažįstamas. Tau net nereikia analizuoti, tau net nereikia galvoti, tiesiog laikai dėmesį ant to, į ką nori daugiau susitelkti, nori geriau pažinti ir savaime tas dalykas tau atsiskleidžia. Ir tu pradedi jausti vis daugiau ir daugiau vienybės su tuo dalyku. Tarkim, jeigu nori įsileisti kažkokių daugiau savo savybių, vat kaip stiprybių, vat kaip tas pats pasitikėjimas, meilė, besaliginė, džiaugsmas, meilė, sveikata, tai vat irgi gali fokusuotis į šitas savybės. Įsivaizduoti, kaip jos jaučiasi savo idealume. Va, ir tu pradėsi vis labiau ir labiau susijungti. Vis labiau tos savybės tavyje pradės aktyvuotis.